Labas, pagaliau mes sugrįžome su Nebegėdos tinklalaidė Sultimis. Pertrauka buvo didelė, aš pati tą žinau, mums irgi visas tas laikas prailgo, tai ačiū Jums labai už kantrybę ir ačiū už visas tas žinutės, tai kada sugrįšit, nes Jūsų žinutės būtent mums ir padėjo rasti motivacijos, įkvėpimo ir toj pat sugrįžti šį sezoną. Aš esu Beata Tiškevičia, esu viena iš nebegėda.lt įkūrėjų ir šiandien mano viešnė yra ta, kurios visada labiausiai laukiu, žinau, kad ir jūs laukiate, nes iš tikrųjų nuo šio žmogaus ir prasidėjo nebegėda. Tai mes dabar prisiminsime mūsų fainus tokius sentimentalius dalykus apie nebegėdos pradžią, o dabar pristatau jums puikiai žinoma, bet turinti dar vieną jau titulą. Laura yra dabar ir psichoterapeutė, taigi psichoterapeutė, psichologė, seksologė Laura Butvilaitė. Labas, Laura. Labas, Beata. Labai fainai tave susitikti čia. Ir taip pat noriu padėkoti iš karto mūsų šio podcast remėjai. Tai šį podcastą remia MultiGene, tai yra medicininės paskirties priemonės skirtos intimios sveikatos problemoms spręsti bei kasdieniniai priežiūrai. Ačiū Jums labai. Tai Laura, tai sakau, kad viskas nuo tavęs ir prasidėjo. Aš puikiai atsimenu tą nebegėdos pradžią. Mes ėjome ir ant scenos, kalbėjome apie seksą, mes kalbėjome ir per nacionalinę televiziją, mes kalbėjome ir bibliotekose, visur daug, daug podcastų. Tai vat, aš žinau, kad tu studijuoji šiuos visus tris metus doktorantūrą žmogaus seksologijos. O kas tavo gyvenime arba tavo mąstyme pasikeitė apie seksą? Vis tiek tu dabar labai per mokslinę prizmę visą tai nagrinėjai. Kas truputį pasislinko ir yra kitaip? Dabar tik atrodo, kad dar labiau nieko nežinau. Nes kažkaip dažnai žmonėm atrodo, kad nu, kas ten tas seksas, ar ne, ką ten, kaip daryti iš to mokslo, ar ne, ar dar kažkaip, nes turėtų būti viskas labai elementaru. Bet iš tikrųjų žmonės labai skirtingi yra, ar ne? Ir kiekvieno žmogaus gyvenimas, kaip geriausiu atveju, turėtų būti autentiškas, ar ne? Nes mes visi turbūt esam laimingesni, kai, nežinau, kai bendravom su tai žmonėmis, kuriuos mes mėgstam, kai dirbame darbą tokį, koks mums patinka, ar ne? Kai turim savo mėgiamą laisvalaikį ir jo mėgaujamės ir taip toliau. Tas pats yra apie seksualumą ir seksualinį gyvenimą, ar ne? Kai mes iš tikrųjų pažįstame save, kaip kas mums yra svarbu, ką mes mėgstam, ko nemėgstam, kas galbūt šiuo metu įdomu, bet galbūt nenorim išbandyti, ar ne? Arba galbūt įdomu ir niekada nenorėsim išbandyti ar dar kažkaip. Ir man atrodo, nežinau, kaip mano mokslai man yra kelionė, ar ne, tai man atrodo, kad mum ir visiems žmonėm, nežinau, bet bent jau ir man yra, ar ne, ta prasme, savęs pažinimas visom prasmėm, nežinau, psichologinė, profesinė, dar kažkokiom, ar ne, ir to pačiu seksualinė, tai yra nesibaiginti kelionė, ar ne, ir dėl to, kai žmonės sako, kad aš jau viską išbandžiau ir aš viską žinau, man sunku to patikėti, nes tai yra pernelyg platu ir pernelyg daug visko, kad net jeigu, nežinau, net jeigu tai yra profesija ir didžiulis pomėgis, ar ne, man atrodo, kad labai sudėtinga viską sužinot per, nežinau, per trumpą laiką, ar ne. Tai prasme, man atrodo, kad tam galima tikrai skirti visą gyvenimą pažinti, ar ne? Nes mes kaip žmonės, mūsų raida psichologinė, ar ne, jinai tęsiasi visą gyvenimą, lygiai taip pat ir seksualinė raida, ar ne? Ta prasme, tai, kokie mes esam dabar, nebūtinai tai reiškia, kad mes buvom tokie pat prieš 10 metų ir nebūtinai reiškia, kad po 10 metų mes būsim tokie pat, ar ne? Mes galim labai keistis, ta prasme, žmonės nėra. Čia net nekalbu apie kažkokius labai didelius pokyčius, bet gali man šiuo metu vieni dalykai patikti, o vėliau man jie gal nepatiks, ar ne? Ir galbūt vėliau vėl patiks, ar ne? Tai, nu, žodžiu, man kažkaip, turbūt atsakant į tavo klausimą trumpiau, kažkaip atrodo, kad, nežinau, kuo giliau į mišką, tuo daugiau medžių, ar ne, ir kad pažinimas tai yra tokia nesibaiginti kelionė iš tikrųjų. Aš tau labai pritariu, bet aš pati taip blogai jaučiuosi per interviu, kur manęs ten klausia, tai o kodėl apie seksą reikia čia kalbėti, šitas puikus klausimas, ir dar antras būna, kad tai o ką čia daug galvoti, ką čia daug kalbėti, taigi eini tiesiog ir myliesi. Tai aš dabar su malonumu tau peratrisuoju tą klausimą. Okay.
Man atrodo, kad kai mes galvojam, jog tiesiog reikia daryti, ar ne, nėra čia apie ką kalbėti, tiesiog reikia daryti, tada mes paprastai labai daug prezumuojam, ar ne? Ta prasme, prezumuojam, kad viską reikia taip ir taip daryti, ne? Ten tarkim, nežinau. Dažniausiai daugiausia tų stereotipų yra heteroseksualioj poroj, ar ne, ar ten, ar nežinau, heteroseksualiam sąstate, ar ne, kad tada tarsi mes nedrįstam apie tai kalbėti, nes ką čia kalbėti, ar ne, čia, nežinau. Tik viskas ir taip aišku. Vyras turi imti, moteris turi duoti, ne, ir tada yra tas kažkoks toks nerašytas, nežinau, porno padiktuotas skriptas, ne, ten šiek tiek bučinių, ta prasme, krūtinės ten pamaigimas, ne, galbūt ten dar kažkokia stimulacija, ir tada prie vaginalinio sekso perinam, nes čia yra visiškas topas, ir tada, kai vyras pasiekia orgazmą, ar ne, tada tuo viskas ir pasibaigia, ar ne. Bet ir tuo pačiu, ir kuo ilgiau vyras turi tą hop-hop daryti, tą vaginalinę suėti. Ir kuo atletiškiau, taip, ta prasme, kad tai būtų kaip sviesto mušimą. Žodžiu, tai man atrodo, kad idealiu atveju, jo, viskas būtų idealiai, ar ne, ta prasme, jeigu mes turim ten, nežinau, idealiai tuos dalykus mėgstančią moterį ir mėgstantį vyrą ir galinti, yra būdų, kad gali visą tai padaryti, tai tada viskas okei, tada ir rezultatas idealus ir mes galim tada tikrai nekalbėti apie tai niekada, ar ne, bet mums tokių idealių atvejų iš tikrųjų retai gyvenime būna, ar ne? Mes visi ateinam su savom istorijom, ar ne? Galbūt kažkas yra patyręs kažkokią seksualinę prievartą, arba šiaip nemalonius prisilietimus iš kažkieno, ar ne? Galbūt ta akimirka moteris, kuri galbūt šiaip mėgsta vyro ten dominavimą, ar ne? Bet galbūt tuo metu jinai nesijaučia, kad jin čia norėtų būti užspausta į kampą ir ten kažkaip tai grubiai paimta, ar ne? Ta prasme, jeigu mes remtumėmės šito stereotipu. Ir tada kai mes turim tą įsitikinimą, kad nereikia apie tai kalbėti, ar ne, mes galim labai stipriai vienas kitą sužaloti, ar ne, ir ne tik vyras moterį gali sužaloti, ne, moteris, kuri, o tai kas čia dabar, ką tu čia negali manęs dabar pakėlęs prie sienos tam prispausti ir nu, nežinau, ar ne, tai tada ir vyram gali būti nesmagu, ar ne, ta prasme, mes visi jautrus esam ir pažeidžiami šituose dalykuose. Tai aš jau net nekalbu apie tokį dalyką, apie kurį šiaip turėtume kalbėti labai daug, ne, apie sutikimą. Ta prasme, mes dažnai prezumuojam, kad jeigu pora yra dviese, jeigu romantiška aplinka, tai savaime yra sutikimas, bet kam, va tam tokiam tradiciniam kažkokiam, tai nežinau, sąstatui jo scenarijų ir taip toliau, ar ne, bet nebūtinai taip yra. Ta prasme, gali būti, kad, nežinau, kad aš kažko nemėgstu, ką galbūt aš turėčiau mėgti ir nieko. Ir niekam aš nesu to skalinga iš tikrųjų, ta prasme. Kai tarkim, kad yra sutikimas bučiniam ir kažkokia ilgesnė preliudija ir čia gali būti stop, nes aš pagalvojau, kad ai noriu namo ir kad bet kada galiu pasakyti ne, bet jo, atrodo, kad šitie dalykai tokie elementarūs, bet dar nelabai yra suvokiami. Aš neseniai, pavyzdžiui, atsiprašau, aš įsiterpiau, bet norėjau pasidalinti labai apie tą sutikimą, su savo partneriu kalbėjau apie tai ir jis irgi paklausė, tai mes ten 5 metai kartu, tai ką aš dabar klausiu, ar galiu tave apkabinti ir aš sakau, nu, būtų fainai gal. Mes taip pasijuokiam, bet aš kažkaip pagalvojau, kad gražus tas paklausimas, kad ir 10 metų kartu su partneriu, bet vis tiek atrodo tas paklausimas yra apie tai, kad tu gerbi kitą žmogų, kad vis dar suvoki jį kaip atskirą, tu supranti, kad jis turi savo ribas, nu apie tą asmeninę erdvę. Aš galvoju, kad gali būti skirtingi ir todėl labai svarbu yra žmonėm pasisakyti apie šitos dalykus, ar ne, nes kartais mums labai sudėtinga vertinti, nes mes vertinam visada pagal save, ar ne, mums labai sudėtinga būti visiškai objektyviems, yra absoliučiai normalu, kad mes visi esam subjektyvus, ar ne, ir tarkim, jeigu aš kilau iš šeimos, kur pas mus ten daug prisilietimų ir yra visiška norma apsikabinti, pabučiuoti vienas kitą galvą, paglostyti, ar ten, nežinau, masažą padaryti vienas kitam, kai mes ant gulim, tai nebūtinai mano partneris yra gimęs iš tokios pat šeimos. Dabar yra daug šeimų, kuriuose visiškai prisilietimai yra neįprastas dalykas, ar ne? Ir tie prisilietimai būdavo, nežinau, tik tada, kai ten bausmė kažkokia, ne, ten už ausies pasukdavo ar per užpakalį suduodavo, arba tas prisilietimas jau reikšdavo kažkokią, tai nežinau, grėsmę, ne, ar dar kažką. Tai. Arba tiesiog jo šiaip nebuvo, ar ne? Aš žinau žmonių, kurie pirmą kartą apsikabino su mama, kai mama mirties patale gulėjo, ne, ta prasme, iki tiek, ar ne, nebūdavo prisilietimų, tai
Tai žmonėms gali būti labai skirtingi dalykai, kuriems reikia šiek tiek, nu, tarsi pakalbėti apie tai, ar galim tą daryti, ar neišgazinęs aš tavęs, ar dar kažkaip. Tas sutikimas nebūtinai reiškia, kad kiekvieną kartą, kiekvieną situaciją aš turiu ten atsiklausti, bet galbūt, nu, vat reikia paklausti, okei, man šitas nelabai patinka, ar ne, gal tu gali kažkaip tai ramiau trupučiuką, ar labiau stebėti mano kūno kalbą, ar dar kažkas. Su kūno kalbos stebėjimu, ar ne, mes visi skirtingai tą darom. Turiu omeny, kad vieni žmonės labai aiškiai mato kito žmogaus kūno kalbą ir pakankamai gerai ją interpretuoja, ar ne, nes čia irgi gali būti klaidų, ta prasme, čia yra kūno kalba ir kaip mes ją interpretuojam, ar ne, ir galima geriau ją interpretuoti, bet daug žmonių to nedaro gerai. Tai ta prasme, taip tiesiog nuspėti, jausti situaciją, ne, yra labai labai sudėtinga, nes mes visi turim tikrai skirtingus gebėjimus ir su skirtingais dalykais ateinam į porą. Jo, ir gal galvoju, gal geriau su ta kūno kalba, geriau save nuvertinti ir galvot, kad, nu, aš nelabai čia gerai interpretuoju, negu kad galvot, oi, man čia viskas iš karto aišku, nes ypač, man atrodo, išgėrus gali mums pasitaikyti klaidų taip. Nemalonių. Tikrai taip. Mhm. Mes su tavim turėjom pokalbį apie girtą seksą. Kažkada. Turėjom, taip. Mhm. Tai pridėsime nuorodą komentaruose, kad jau paminėjau, galbūt jums bus įdomu. Tai aš norėčiau pakalbėti dabar daugiau apie moterų malonumą, nes mes visai čia tokią padarėm gerą įžangą apie tą pokalbio svarbą, bet iš tikrųjų, pavyzdžiui, o jeigu aš nežinau, kas man patinka, nu aš vis nesuprantu, tai aš ir negaliu partneriui pasakyti, kas man patinka, kas nepatinka. Vat kaip tuo metu elgtis, jeigu iš viso čia vyrauja kažkokia nežinia apie tą visą kūną? Na, aš galvoju, turbūt yra keletas tokių, sakyčiau, stadijų, ar ne, ir labai skirtingi žmonėm, nežinau, skirtingiam žmonėm skirtingos rekomendacijos, ar ne. Gali tai būti tiesiog, kad aš nežinau, kaip save stimuliuoti, ar ne, ar kaip mano partneriai mane stimuliuoti. Ir tiesiog nesu išbandžius įvairių skirtingų būdų, kaip tą galima daryti, ar ne. Ir porno filmai paprastai apie tai irgi labai daug nekalba, ar ne? Ta prasme, ten atrodo viskas labai lengvai ir paprastai ir net nelabai rodoma iš tikrųjų, kaip moteriai suteikti malonumą, ne? Arba jeigu rodoma, tai būna labai tokia, nežinau, labai trumpas tas dalykas, kur praktiškai, nežinau, vienetui moterų užtektų. Ir tai užtektų tik tuo atveju, jeigu ten visą dieną, nežinau, flirtavo su to vyru ir šiaip bendrai ta seksualinė įtampa buvo auginama, ar ne? Nes nebūtinai seksas prasideda lovoje, ar ne? Arba nebūtinai tada, kai ten kūnai suartėja, ar ne? Yra visas tas bendravimas iki to, ar ne? Visas tas, nežinau, seksualinės įtampos auginimas, flirtas, dar kažkas tai dėmesio rodymas ir panašiai, ar ne? Bet kadangi, kai mes kalbam apie malonumą, ar ne, mes dažniausiai turim omeny orgazmą, ar ne, ir dabar dažnai stengiamasi kalbėti gerai ne apie orgazmą, svarbu malonumą jausti ir taip toliau, tai šitoje vietoje galvoju, kad dar svarbu nejausti spaudimą, jausti malonumą ir orgazmą, ar ne, nes daug moterų, kurios nepažįsta savo kūnų, ne dėl to, kad su jomis kažkas yra blogai, ar ne, ta prasme, mes tikrai augam visuomeniai ir beveik visos visuomenės su tokia pačia situacija, kur labai tas mergaičių kūniškumas labai slopinamas nuo pat mažens ir labai nenostabu, tai yra visiškai natūralus rezultatas, kad dauguma mūsų nesijaučiam labai jau ten seksualios ar pažįstančios savo kūno, nes tiesiog mes neturėjom progos su juo susipažinti, ar ne? Mūsų bandymai susipažinti su kūnu būdavo nuolat, nežinau, neigiamai vertinami ir baudžiami, ar ne? Ir kaip normalus protingi žmonės, ar ne, mes stengiamės mažiau daryti to, kas yra baudžiama, ar to, kas yra nepalaikoma, arba to, kas iš viso grėsia kažkokia socialinė atskirtimi, ar ne. Įsivaizduokim ten, jeigu koks nors, nežinau, paauglys vaikinas pasakys, kad jis masturbuojasi, turbūt tai bus kur kas geriau vertinama, nei kad mergina pasakys, kad masturbuojasi, nes jai ten bus praktiškai, nežinau, iškritimas iš nu, tikrai grėsia būti tokiai labai atskirta ir izoliuotai, ar ne, tai žinoma, kad daug kas to net nesiryš daryti, ar ne, ta prasme, arba slopins tos dalykus, arba labai stipriai slėps, ir su to slėpimu atsiranda gėda ir panašus dalykai, ar ne, ir tada, žinoma, nežinau, man atrodo, jau tikrai esam kalbėjusios apie tai, ar ne, kad vaikinai ateina į seksualinį
gyvenimą ten, nu, jeigu, tarkim, laikysim, kad 18 metų pradeda seksualinį gyvenimą, tai jie ateina su, nežinau, 8 ar 5 ar 10 metų patirtim, kaip ten, ar net daugiau metų patirtim, ar ne, kaip save stimuliuoti, ar ne. Tuo tarpu daug moterų ateina į seksualinį gyvenimą tokioj nuliniai pozicijoje, ne, nežinodamas net, kaip ten jėsti, taip, pabandyk mane, padėk man save atrasti, ar ne, ta prasme, tai... jo, tai vienas momentas yra būtent grinai technika ir stimuliacija, ar ne, tai aš siūlyčiau moterims tiesiog ieškoti, ne tai, kad atsigulu ir ieškau, kas čia man bus dabar, kaip man čia dabar pasiekti orgazmą, bet tiesiog pajusti, kaip man jaučiasi kas, ar ne, kaip man kokie prisilietimai, ar man patinka tiesiog liesti klitorį, ar man nepatinka, ar man patinka, nežinau, tenai į vaginą lysti, ar nepatinka, ar ne, kas man patinka, ar pirštų prisilietimai, ar vibratoriaus prisilietimas, galbūt jeigu įsigijau vienokį vibratorių, galbūt jis yra per didelis, gal reikėtų nuo mažesnio pradėti ar dar kažkaip, ar ne, daug skirtingų momentų, ta prasme, yra, kuriuos galima išbandyti, ar ne. Bet ta techninė dalis, ta kūniškoji dalis yra tik viena dalis, ar ne. Daug kas turėtume pradėti realiai nuo savo vidinių nuostatų, ar ne. Nes daug moterų iš tikrųjų turi labai tokį neigiamą nusistatymą moters seksualumo atžvilgiu, ar ne, kad nebūsiu aš čia kažkokia tai kekšė, ne, ta prasme, ar ten aš nebūsiu kažkokia vulgaryčia ar dar kažkaip, ar ne. Kai kurios moteris net bijo sudrėkti, nes joms atrodo, nežinau, drėgmė kažkokia tai, nežinau, gėdingas dalykas, ar ne, arba nemažai moterų, iš tikrųjų nemažai mano klienčių, bijo pasiekti orgazmą, nes bijo, kaip jos atrodys tuo metu, nes tarsi jos neteks kontrolės, savikontrolės, ar ne, ir baisu, ką partneris pagalvos, ar ne. Ir tada jos įsivaizduoja, kad ten bus kažkokia visiškai nekontroliuojama situacija, kur jos ten, nežinau, psichozės būklę pasieks. Tas netiesa, ta prasme, orgazmas tikrai, nežinau, dažniausiai trunka ne tiek jau ilgai, ten neįmanoma iškrėsti kažko neįtikėtino per tą trumpą laiką, ar ne. Bet labai normalu, ar ne, jeigu aš siaubingai bijau būti kažkokia tai nevaldoma ir nekontroliuojama ir keistai atrodyti ir galvoti, kad ką jisai pagalvos ten pamatęs mano vienokią ar kitokią veido išraišką, arba galbūt ten pas mane padaugės kažkokius skysčių, ar dar kažkas tai bus, ar ne, tai tada labai baisu iš tikrųjų pasiekti orgazmą, nes... Nu, labai, labai natūralu, ar ne, baimė daro savo, baimė mus bando apsaugoti, ar ne, nuo tos didžiulės grėsmės. Tai daug ko, kas yra susijęs su moters malonumu ir be su vyrų malonumu, ar ne, tarsime, mes realiai, kaip orgazmą pasiekėm, realiai galvoje, mes ne genitalijose orgazmą pasiekėm, ar ne. Taip daug dalykų, tas bendras fonas, kas vyksta galvoje, ar ne, mūsų įsitikinimai apie įvairius su seksualumu susijusius dalykus, jie labai veikia. Jie labai veikia, kaip mes iš tikrųjų gebam atsipalaiduoti, kaip mūsų kūnas reaguoja ir taip toliau, ar ne? Nes kūnas turi labai daug mekanizmų, kaip apsisaugoti nuo grėsmių, ar ne? Ir tas toksai bendras, ne, fight or flight response, ta prasme, nežinau, kaip lietuviškai yra, tai gal tu jau žinai. Aš žinau, nuobodžiai moksliškai parasimpatinė ir simpatinė nervų sistema, tai yra viena ta sistema, kuri veikia, kai mums reikia gintis, bėgti, taip. O kita yra, aš vadinu, liūtas pavėsyje. Parasimpatinė, taip. Jo, kur mes ilsimės, tai... Tai va, tai bet kai žmogus turi įvairių, pavyzdžiui, trauminių patirčių, ar ne, arba... Jeigu aš turiu daug skirtingų besikertančių įsitikinimų apie seksualumą savo galvoj, tai man viena vertus tarsi ir norisi, nes čia turėtų būti malonumas ir faina, bet jeigu dar įsijungia labai daug grėsmių, ar ne, kad o jeigu aš nebūsiu seksuali deivė, ar jis mane paliks ar ne, o jeigu aš keistai išsiviepsiu arba keistą garsą išleisiu ten, nežinau, sekso metu, ta prasme, ar nuo to nukentės mano santykiai, ne, arba jeigu iš jūsų pagalvos, kad aš kažkokia nesveika, ne, ar dar kažkas. Ir jeigu daug visokiausių momentų įsijungia, jie susimaišo ir jie tada, nu, natūraliai kūnas irgi pakštauja tada, ne, tai pavyksta susijaudinti, tai staiga nebepavyksta ar dar kažkas, ar ne. Tai pavyksta būti savo kūno pojūčiuose, tai staiga norisi bėgti, lėkti ir ten įsijungia, kad ką reikia dabar padaryti, kur čia, nu, žodžiu, labai, labai daug tokių skirtingų mechanizmų, kurie vyksta konkrečiai mūsų galvoje ir veikia mūsų kūną, ar ne? Ir jie tokie trapus, aš suprantu, taip. Kad jau atrodo jau ir tada palikau... Lygintuvo neišjungiau. Ir tada vėl gali atrodo nusimušti, arba tenais, pas mus plonos sienos, ten kaimynai, ten taip. Kažkas tai. Arba susinervini, pagalvoji apie darbus. Tai toksai, taip. Man atrodo, kad tas
ėjimas link orgazmo yra tokia mindfulness patirtis. Nu, kad turi būti labai sąmoningas, išlikti savo kūne, savo pojūčiuose. Ir tas nebūtinai yra lengva, ar ne? Mums atrodo, kad tas turėtų būti labai lengva. Aha. Ir galbūt dažniausiai vyrams tas pavyksta lengviau nei moterims, ar ne? Bet vyram, kai tas nepavyksta, ar ne, dažniausiai pas juos, moteris mano galva yra taip, kad dažniau, jeigu mes jau apie stereotipus ir kas būdinga, ar ne, tai moteris dažnai netenka galimybės susilaukti orgazmo, kai nuolat galvoja, kad aš čia pasieksiu tą orgazmą, ar ne, ir tada labai susigadina savo seksualinį potyrį, nes tiesiog apie tai daug masto, ar ne, ir dažniausiai sunku ir šiaip malonumą patirti, ne? Nes jeigu aš jau jaučiu, kad nu va, jau pats laikas man būtų pasiekti orgazmą, ar ne, tai tada, nu, kaip taisyklė, jis ir pabėga. Ir dažnai moteris, kurios, pavyzdžiui, negali patirti orgazmo, kai aš jų paprašau papasakoti, kaip ten viskas iš tikrųjų vyksta, ne, visa ta eiga ir kas vyksta galvoj, kas vyksta, nežinau, kokie veiksmai vyksta ir panašiai. Tai labai daug kas sako, jog labai mėgaujasi tą įžangą ir to pradiniu etapu, ar ne, seksualiniu kažkokiu žaidimu ar dar kažko. Ir didžiausia priežastis, kodėl labai to mėgaujasi, nes nėra tuo metu spaudimo pasiekti orgazmo, ne? Jos nejaučia, kad reikės dabar padaryti kažkokį tai rezultatą, ne? Dabar yra ta dalis, kur tiesiog mėgaujasi ir negalvoja apie nieką, ne? O vėliau tada kažkoks toks įsijungia laikmatis, kad nu va, jau būtų gražu iš mano pusės, ar ne? Tai aš galvoju, kad poros, kurioms nepavyksta pasiekti orgazmo, turėtų aptarti tai, kad nu, kaip mes galim dabar tą spaudimą nuimti, ar ne? Ir kad iš tikrųjų mėgaukimės ir nežinau, aš mėgstu sakyti savo klientams, vyrams, kad moteris neskolinga jums savo to orgazmo, ne? Yra labai faina pasistengti, ar ne, bet yra žiauriai sunku pasiekti orgazmą tik tai tam, kad įrodyčiau tau, kad tu čia pakankamai vyriškas ar pakankamai seksualus ar dar kažkas, ar ne. Bet čia gražiaja prasme, ne tai, kad čia vyktų ten kažkokie tai varžytuvės, ar ne. Žinoma, labai gražu, kai žmonės vienas dėl kito stengiasi, bet reikia jausti irgi tą ribą, ar ne, kad okei, aš stengiuosi, nes noriu suteikti kitam žmogui malonumą. Bet aš nesupyksiu, jeigu tam žmogui nepavyks pasiekti to malonumą, ne, aš nepriimsiu to taip stipriai asmeniškai jo, ar ne, kad tikrai ne viskas yra apie mus, ar ne, ta prasme, mūsų partnerio pasitenkinimas ar partnerės, jis nėra vien tik tai apie mus, kokie mes esame įlūžę, ar ne, ta prasme, du žmonės ateina su savo pačiom istorijom, ar ne, ir ta jų sąveika yra taip, nuo jų abiejų priklauso, bet nėra taip, kad mano partnerio, nežinau, seksualinis visas, žinau, pasirodymas ir rezultatas priklausytų nuo vien tik nuo manęs, ar ne? Tikrai taip nėra. Bet ir kartu čia yra labai plona riba, nes kai vat nebegėdo sėkėjos mums rašo, aš matau tą, kaip ir nesinori mūsų žinutę komunikuoti, kad orgazmas labai svarbu, patirk, jeigu nepatyrei ten kiekvieno sekso metu orgazmo, tai negerai, prastai čia kažkas, norisi, kad būtų tas atsipalaidavimas, bet ir kartu, kad ir nebūtų taip, kad, nu ten pavyzdžiui, partneris galvotų, ai, nu čia ne apie mane, nu jei nepavyksta, tai tiek to, nu nebuvo, ir kad tada jau kiekvienas seksas yra tai moteriai be orgazmo, kad gal galima kažkaip pasistengti abiems, padirbėti tą linkmę, nes jinai kaip ir visai fainai patirti tą orgazmą. Tai kažkur, man atrodo, kad per vidurį yra ta tiesa. Ir man atrodo, kiekvieno individualiu atveju, ar ne, yra skirtingoje vietoje, kas labiausiai tinka, ar ne, tai porai, ar ne. Galų gale, va, anksčiau dabar šiek tiek kalbėjom, tu paminėjai asertyvumą, ar ne, kad tarsi... Patinka man šitas žodis labai. Taip, tvirta būdiškumas lietuviškai, tvirta, man atrodo, jeigu neklystu. Tas atskirumas turi minti, nu, kai... Kai aš gebu... tvirtai ir užtikrintai iškomunikuoti savo kažkokią, tai nežinau, poziciją, nuomonę ar dar kažką, ne? Ir mes visi labai skiriamės šitos savybės kiek, ar ne? Ir kai kuriems atrodo galbūt net, kad pavyzdžiui, jeigu žmogus šiaip bendrai yra labai asertyvus, mes prezimuojam, kad seksualiniai srity irgi bus labai asertyvus, bet nebūtinai taip yra, ar ne? Ir tada galima labai apsigauti, ar ne? Ir net jeigu aš esu ten, tarkim, asertyvi, aš neprivalau, nu, neturėčiau prezimuoti, kad ten partneris ar partneriai yra būtinai asertyvus žmonės, ar ne? Tai aš siūlyčiau kažkokią tokią vis tiek bandyti
Nu, čia kažkiek ir atliepiant į tą tavo klausimą, kodėl mes turim kalbėti apie seksą ar ne, nes mes turim kalbėti tol, kol bus taps įprasta kalbėti ir normalu, ar ne. Tai aš galvoju, jeigu, tarkim, aš esu asertyvesnė, aš galiu šiek tiek padėti kitam žmogui, ar ne, arba pasitikslinti, ar tu jaustumės jaukiai man pasakyti, jeigu tau kažkas netiktų, ar ne, ar tu jaustumės jaukiai man pasakyti, jeigu tu galvotum, kad tu man pasakysi ir mane šiek tiek užgausi, ar ne, ar ten galim kažkokį sugalvot būdą, kaip mes ten iškomunikuosim informaciją, kuri gali būti, kad, nu, trupučiuką užgaus mūsų jausmus, nes visa seksualinės rytis yra labai jautri, mes visi labai pažeidžiami esam, ar ne? Ir labai nefaina yra, nu, išgirsti, kad ten kažką mes nefainiai darom, ar ne? Ar kažkas apie mus yra nefaina ir nepriimtina, ar dar kažką. Bet tai yra, kad ir kaip būtų sunku tą priimti, tai yra normalu. Turiu omeny, mes niekas netitinkam vienas kito visiškai idealiai, ar ne? Nežinau, yra daug filmų apie tai, kai kažkas sutinka vienas kitą ir tie žmonės būna tobuli, bet ten būna apie labai trumpą laikotarpį, ar ne, ta prasme, apie tikrai pradžią draugystės ir nebūna apie ten, nežinau, visus 60 metų ten, ar 50, ar 20, ar net 10 metų, kad jie būtų kartu, ar ne. Man atrodo, kad pirmus 3 mėnesius mes idealiai visi vieni kitus atitinkam. Taip, nes mes turbūt kažkaip gamtos yra padovanota kažkaip tai suidealizuoti, ar ne, nes turbūt, jeigu mes neidealizuotume, žmonių būtų labai sudėtinga sukurti poras ir ten, nežinau, daugintis ar dar kažkaip tai, ar ne, nes matyto reikia mum, ar ne. Bet jo, mes turim kažkaip, kad santykiai būtų, nežinau, kad santykiai būtų kokybiški, ilgalaikė, net nebūtinai ilgalaikė prasme, ne? Net jeigu tai yra labai trumpalaikiai santykiai ir net jeigu ten visi tame dalyvaujantys žmonės supranta, kad čia yra visiškai, visiškai laikinas, paviršinis bendravimas, kuris niekur nenuves ir jis turi labai aišku apibrėžtą, nežinau, galiojimo laiką, ar ne? Netgi tada, man atrodo, yra labai faina bandyti kalbėtis, ar ne? Nes mes turbūt, nu, nesam kažkoje piktybiniai ir nenorim sužaloti to žmogaus, ar ne? Tai kas, kad ten nusiteikimas yra vos ten, nežinau, ten kelis kartus tik tai susitikti ar porą mėnesių pabendrauti ir išsiskirstyti, ar ne? Vis tiek mes turbūt norim gero kitam žmogui, su kuo esam, ar ne? Turbūt gerbiam tą žmogų, ar ne? Ar bent jau turėtume gerbti, jeigu mes su tuo žmogum praleidžiam laiką. Tai man atrodo, kad, nu, tas gebėjimas lengviau ir atviriau kalbėti arba galvojimas, jog gerai, jeigu man lengviau kalbėti, galbūt aš pabandysiu kitam žmogui padėti, lengviau bendrauti, ar ne, kad tai yra geras dalykas ir galbūt tas mažiukas diskomfortas, kurį mes galbūt patirsime kalbėdami apie tam tikrus dalykus, mano galva, tai yra vis tiek tokia gera investicija, jei nebūtinai į kažkokius ilgalaikius santykius, tai bent jau į savęs pažinimą arba galų gale savo paties įgūdžio komunikuoti lavinimą, ar ne? Nes mes juk irgi nesibaigiam ties ten tuo kažkokiu konkrečiu santykiu, ar ne? Arba, jo, tai, ką mes išmokstam vienose santykiuose, net jeigu tie santykiai pasibaigia, mes persinešam tas įgūdžius į kitus santykius. Ir geriau jau juos kažkokius geras patirtis persinešti, ar gerus įgūdžius, kad kitur būtų lengviau. Ir man atrodo, kad šiaip labai fainai savo gyvenime aktyviai dalyvauti, o ne įplaukti kažkaip į santykį ir nebūtinai romantinį ar kažkokį intymų, bet tiesiog, ai, kaip duos, taip ir paimsiu. O jeigu man nepatiks, ką man davė, nu, eisiu tada draugams, kūsios, kažkur burbėsiu, pat savo galvosiu apie tai, bet kad aš pati gal neseniai prieš kelis metus tik supratau, kad galima aktyviai dalyvauti, kad aš dalyvauju savo gyvenime, kad aš galiu pasakyti, ne, aš noriu kitų dalykų, aš noriu truputį kitaip, bet lygiai taip pat ir išgirsti kitų žmonių poreikius, kad mes esame kūrėjai to santykio ir man atrodo, kad tada įvyksta tokia sintezė tarp mano vidinio ir išorinio pasaulio. Nebėra tokio didelio kontrasto ir skirtumo, kad vidiniam pasaulyje, jeigu nekomunikuoju išorinį, tada prikaupiu visokių nuoskaudų, pykčio, priekaištų, neiškomunikuotų poreikių ir tada taip tas burbulas vis auga ir jisai man kartais ten išsivystydavo į sunkias emocinės patirtis, nes vis tiek tai niekur nedingsta. Bet jeigu komunikuoji čia ir dabar, atrodo, kad kuriasi kažkaip fainai ir tada atrodo, kad ir daugiau meilės atsiranda, nes kiti žmonės tikrai girdi dažniausiai, jie kažkaip reaguoja, tai pagal tai keičia ir savo veiksmus.
Tai man atrodo, kad, nu, man atrodo, tai, kad tu kalbi, tai aš labai taip, nu, pavadinčiau atsakomybės prisėmimų už savo nežinau, gyvenimą, už savo kažkokius tai santykius, darbinius reikalus ar dar kažką, ar ne? Nes dažnai mums atrodo, kad geriau nutilėti kažką nepasakyti, nes galbūt tai užgaus kitą žmogų, bet dažniausiai užgauna, jeigu mes nelabai mokam iškomunikuoti, ar ne? Ir jeigu mes vis nutylim, nes mes labai tokį piešiam viduje apie save vaizdą, kad aš labai mėla mergina, jau aš tai nieko bjauraus nepasakyčiau, aš tai nuostabi, aš supratinga, aš viską iškenčiu, aš viską ištveriu, aš ten tokių bjaurių dalykų niekam nesakau ir taip toliau, ar ne? Ir tada kas gaunasi, ar ne? Prisikaupia visą tai ir sproksta per labai negražią formą, ne? Ir tada vietoj to, kad pasakyt, kad žinai, man ten, nu, vat, būtų labiau patikę ten kažkaip ar taip, arba ten aš jaučiausi tokioje situacijoje taip ir taip, nes man ta situacija tą ir tą reiškia, ar ne? Vietoj to pratrūksta, kad ten tu toks ir anoks, ar ne? Tu visada toks ir toks, ar ne? Tu niekada to ir to, tu ana taip ir taip, ar ne? O tu net nepagalvoji, kad man nemalonu. Taip, o kaip žmogus gali, kaip jis gali pagalvoti, ar ne? Mes neskaitom minčių, ar ne? Ir aš iš tikrųjų girdžiu, kartais žmonės nusiskundžia, ar ne, kad jis nejaučia, ką aš galvoju. Ta prasme, jis negali jausti, ką, ta prasme, žmogus negali jausti, ką jūs galvojat. Ir net kai žmogus turi išsilavinimą. Bet tai mes jau tiek metų kartu, tai jis turi skaityti mintis. Va, skaitimas minčių. Nu, aišku, tai o kaip? Bet jo, bet dėja, telepatija neegzistuoja. Neegzistuoja. Tikrai ne. Ir galvoju, dažnai kas galvoja, jog skaito mintis ir nuspėja, tai dažnai jie netinkamai nuspėja. Ta prasme, aš pati savo asmeniniam gyvenime matau, kad labai dažnai žmonės visai kitaip interpretuoja tam tikrus dalykus, nei aš iš tiesų galvojau, ar ne? Ir tada atrodo labai, wow, kaip taip gali būti, ar ne? Nes tada, jeigu mes jau įsivaizduojam, kad žinom, ką kitas žmogus galvoja, tai bent jau, nu, palikim paklaidai pakankamai daug vietos, ar ne? Kad jo, gal vis dėlto neprisimkim savo rentgeno aparato nuopelnų. Taip. Nes net ir jisai kartais gal ne visą gali, o ką kalbėt mūsų paprastoji žmogiška akis. Taip. Gerai, tai baigiant, noriu pakalbėti apie vibratorius. Aš atsimenu, man atrodo, kad mes tuo metu jau pardavinėjome vibratorius nebegėdoje ir aš kažkaip, aš žinau visą jų naudą ir kokie jie faini ir koks tai geras dalykas ir atsimenu, kad tu tuo metu parašy mums tekstą apie vibratorius ir pavadinimas teksto buvo vibratoriai naudingi, negėdingi. Ir aš pati tuo metu nustebau, kad pasirodo mokslas yra vibratorių pusėj, kad jie ne tik yra orgazmam ir for fun ir ten su draugiam papasakoti ten, ką naudoja ir taip toliau, ar ten kažkiai santykių įvairoviai, bet kad jie ir pačiai sveikatai. Tai gal tu gali daugiau papasakot apie tuos ten dubens dugno raumenis, ten kraujotaką, kad iš tikrųjų, kad dar tame tavo tekste buvo, kad vibratorius yra kaip masažas, kaip nueit pas masažistą nugarą pamasažuot, taip pat ir lytiniam organam reikalingas tas masažas. Taip, dabar galvojau, taip seniai buvo tas tekstas. Iš tikrųjų, kai mes patiriam stresą, ar ne, o mes jį turbūt labai dažnai patiriam, ypač paskutinius porą metų, ar ne, tai mums paprastai įsitempia kaklo ir pečių juostos raumenis, ar ne, tai yra ypač jeigu mes turim lėtinį stresą ir jeigu mes taip jau labai atsakingai nesportuojam ir nesipalaiduojam reguliariai ir taip toliau, jeigu mūsų gyvenimas nesubalansuotas, dažnai mes imam, taip, aš irgi jaučiu tą patį, dažnai pradeda skaudėti pečių juostos raumenis ir kaklo, ar ne, nes jie tiesiog yra nuolatiniai įtampoj ir ilgainiui jie pradeda skaudėti, ar ne. Tai mes juos jaučiam, ar ne, nes turim daug nervų galūnių šalia ir galim juos pajusti. Bet pilvo dugno raumuo, ar ne, kuris laiko mūsų pilvo ertmės visus organus, ar ne? Ir pilvo dugno raumenį, aš dabar galvoju, kažkada mačiau kažkoje diskusiją Facebook'e, aš noriu pasakyti, kad pilvo dugno raumenį turi ir moteris, ir vyrai, ar ne? Ir bet kas jų tarpė, ar ne? Turiu minį, nuo lyties nepriklauso visi žmonės, nebent jie turėtų, nežinau, nesugirdėjus apie tokias, bet tikiu, ne, kad gali būti kažkoje, tai visiškai neįprastas variantas, bet paliekame mažą paklaidą. Paliekame mažą paklaidą, bet paprastai nepriklausomai nuo lyties, žmonės turi pilvo dugno raumenį ir jisai laiko mūsų organus vidinius
ir tuo pačiu jisai daro didelį įtaką lytiniams organams, ar ne, nes ten viskas yra šalia ir tas raumuo, jisai irgi įsitempia streso metu, ar ne, kaip ir mūsų pečių juosta ir kaklo juosta, ar ne, tik tiek, kad mūsų vidinius organus ir vidinius raumenis mes paprastai prastai jaučiam, dėl to, kad, na, mūsų tokia anatomija, ar ne, kad mes ten nuolat nejaustume visko ir tik tai, kai labai padidėjo jautrumas arba tik kai labai sustiprėjo skausmas, nes tas slenkščio skausmas yra žymiai aukštesnis vidiniams organams ir panašiai, ar ne. Tai pilvo dugno raumens mes paprastai nejaučiam įtampos, kol ta įtampa nepasidaro labai nemaloni, ar ne. Ir apskritai mūsų klubų zona irgi yra nuo streso dažnai įsitempia. Jau nekalbu apie sėdimą darbą ir panašiai, ar ne. Bet paprastai mes tą labai apleidžiam ir tada viskas tarsi yra sustingę, ar ne? Kaip ir pečių ar kaklo juosta, kai jinai labai skaudanti nuo įtampos, mes ten galbūt mažiau pratimų gebėsim padaryti, nes ten tiesiog viskas skauda ir reikia tikrai galvoti, kaip ten atpalaiduoti, ar ne? Tai galbūt irgi pratimai, masažas, ar ne? Tai lygiai tas pasipilvo dugno raumeniu. Jam lengviausia atpalaiduoti yra iš tikrųjų vibratorius. Ir kartais būna, iš tikrųjų, moteris skundžiasi skausmingais lytiniais santykiais. Aš tada visada rekomenduoju eiti iš pradžių pas ginekologą, ar ne, kad išsiaiškintų skausmo priežastį. Bet labai dažnai skausmo priežasčių gali būti įvairių, ar ne, ir tikrai nesakau, kad čia jeigu skauda, tai reiškia taip ir taip, ar ne, gali būti skirtingų priežasčių ir aš siūlyčiau dėl to apsilankyti pas gydytoją, kad nustatytų tikrą priežastį. Bet jeigu skausmas jaučiamas viduj, kažkur tai ten giliau, kažkoks maudimo skausmas, vėlgi sakau, nebūtinai tai yra priežastis, bet labai gali būti, kad yra pilvo dugno raumuo skausmingas. Ir tada visai naudingai yra pasinaudoti vibratorių dar prieš seksą, ta prasme, atpalaiduoti tą raumenį. Ir tikrai žinau nemažai moterų, kurioms tai padeda, ar ne? Nes jeigu jis yra nuolat įsitempęs, tada, nu, sakyčiau, apskritai yra gerai tada reguliariai naudoti. Bet ne tik tai, ta prasme, apskritai tam padeda kraujotakai ir panašiai, ar ne? Tai kaip mūsų visam kūne, ar ne? Mums yra gerai kraujotakai, ar ne? Ta prasme, nes tiesiog kūnas gyvybingesnis, ar ne, ir atskiri organai ir kūno dalis, jos yra gyvybingesnės, kai jos yra puikiai aprūpinamas krauju, deguonim ir taip toliau, ar ne, tai... O to skausmo sekso metu atveju, ir tu pasakai, kad gali padėti vibratorius, kokį tu rekomenduotum naudoti, ar tada tiktų ir tas, kuris išoriniai stimuliacijai tinkamas, ar vidiniai vis dėlto? Vidiniai, ta prasme, nes Per išorę nelabai, nu, nelabai ten pamankštinsi to raumens, iš tikrųjų. Uh-huh. Ta prasme, nes raumuo yra viduje. Nu, siūlyčiau išsigūglinti pelvic floor, ar ne? Ta prasme, uh-huh. bus, ar nežinau, gal ir lietuviškai bus pilvo dugno raumuo. Gal bus lietuviškai kažkur... dar būna, sako, dubens dugno, va tai būna? Gali būti, uh-huh. taip, bet angliškai tai būtų pelvic floor ir tiesiog suprasite, kur tas yra raumuo, ar ne? Ir jo, tai vienas iš būdų jį atpalaiduoti. Super, supratau. Gerai, tai šiandienos podcastą čia ir pabaigsime. Ties atpalaidavimu mūsų pelvic floor. Dubens dugno raumenis. Labai ačiū, Laura, kad tu atėjai. Labai ačiū mūsų remėjams MultiGene. Tai yra medicinės paskirties priemonės skirtos intimios sveikatos problemams spręsti, bei kasdieniniai priežiūrai. Jeigu jums patiko mūsų šis pokalbis, kviečiu like, subscribe, pasidalinti savo Instagramo stories, pritaginkit nebegėdą. Jeigu turite kažkokių komentarų, klausimų, mielai pasidalinkite, mes viską skaitome ir dažniausiai atsižvelgiame jūsų pastabas, tai padeda mums toliau tobulėti. Ir užsukite be abejo nebegėda.lt, pasižiūrėkite, kokių priemonių ir įrankių mes turime malonumui ir jūsų dubens dugno raumenų atpalaidavimui. Gero jums ryto, dienos, vakaro ir iki kito karto. Iki.